beklajodamas po pasaulį, valdovas priėjo žemės. Kurios plytėjo į pietus nuo Himalajų ir vadinosi Bharata Varsha. Indija. Čia prieš jo akis atsivėrė miestas su devyneriais vardais, kuriame nieko nestigo laimingai gyventi. Gynybė sienų su vartais, bokštų su valvojančiom arkom, parkų ir kanalų apjuostas miestas, buvo sėdė nusėtas namai su kupolo formos stogais iš aukso, sidabro ir geležies. Grindys šio miesto namuose buvo išklotos safyrais, krištolu, briliantais, perlais, smaragdais ir rubinais. Miesto centras su spindinčiais namais buvo panašus į rojaus miestą po Gavanti. Šiame mieste buvo daugybė vėliavomis ir griljandomis papaštų susirinkimų namų, sankryžų, gatvių, restoranų, lošimų namų, turgaviečių, polisiavičių ir nuostabių parų. Jie supo visą miestą. Priemiesčiuose gyvuliavo nuostabiaus grožio ežeras, kurio pakrantėse augo liano aplipę medžiai. Virš ežero nuolat klegėjo paukščių pulkai ir dūzgė bičių spiečiai. Iš ledinių viršukalnių krentančių krioklių pavasario vėjelis atneždavo vandens dulksną ir jie padengdavo ežero pakrantėje augančių medžių šakas. Malonios aplinkos paveikti ne čia laidantys ir praeinantys laukiniai žvėrys tapo romus bei taikus, kaip didieji išminčiai ir nieko nepuolė. Parkas sėdėjo nuo gabučių kukavimų, visa atmosfera tarsi kvietė praeivių pailsėti. Vaikščiodamas po nuostabų sodą, karalius Puranjana ūmai pamatė nepaprasto grožio merginą, išėjusi pasivaikščioti po mišką. Jie lydėjo 10 tarnų, apie kuriuos būriavosi 100 žmonių. Mergina iš visų pusių saugojo 5-galvę gyvatę. Jauna ir patraukli, įrodęs ieškojo savo tinkamo vyro. Merginos nosis, dantys kakta, spindėjo tobulo grožio. Nepriekaištingas buvo ir jos ausis bei su tviskančiais auskarais. Merginos talija, krūvų klubai, klaukausti žvilgsnį. Ji vilkėjo geltonų sarių derintų aukso juostą. Jai einant melodingai skimčiojo ant kulkšnių parišti varteliai. Ir ji atrodė kaip dangaus gyventoja. Sarių galų mergina mėgino pridengti vieną greta kitos pusančiais identiškai apvalias krūtis. Žengė didingų dramblio žingsnių, droviai slėpdama krūtinę. Savo antakiais ir šypsena gražuolė pavergė šaunųjį didvyrį Puranjaną. Jos aistringas žvilgsnis tarsi strėlė pervėrė jo širdį. Droviai besišypsantis jos veidas buvo toks kerintis, kad Puranjana, nors ir didvyris, neištvėrė jos neužkalbinės. Lotoso akį, sakai, iš kur ir kas esi? Kieno tu dukra? Tu tokia skaisti. Kas atvedė čia į mišką? Sakai, ką ketini čia veikti? O, Lotoso akį, kas tie 11 tvirtai sudėtų asmens sargybinių? Kas tie 10 artimų tarnų? Kas tas moteris sekančios įkandinių ir kas ta gyvatė šliaužianti procesijos prieš akiją? O geriausias iš žmonių, aš nežinau, kas man dovanojo gyvybę. Mano palydovų vardai ir jų kilmė man taip pat nežinomi. Mes žinome tik tai, kad dabar gyvename čia.
niekas nežino, kas bus po to. Mūsų kvailumas taip giliai įsišaknijęs, kad mes net nesistengiam sužinoti, kas pastatė šį nuostabų miestą. Garbus valdovai, mane lydintys vyrai ir moteris yra mano draugai. O gyvatė saugo mano miestą, nesumerkdama akių nei dieną, nei naktį. Tiek tai žinau. Daugiau nieko negaliu pasakyti. Gal tu sėkmės dėjai? Gal tu šyvo žmona? Gal tu išminties deivio viešpatės brahmo sutoktinė, tu būsi viena iš jų. Tačiau kodėl? Bet tik slaplaidžiui pagyrė? Tai dalykai, didėjai išminčiai. Gal tu ieškai savo vyro? Kad ir kas jis būtų, matydamas tavo ištikimybę, jis būtinai ateis į šią gyrę, kad pelnytų visus pasaulio lobius. Man netis tas įsėkmės dėlyvė. Tačiau tavo rankoje nėra lotoso. Sakyk, kurį pametei, o laimingu ir vis tik tu nesi ne viena iš mano paminėtų moterų, nes eini pėdomis, lėsdama žemę. Bet net jei esi šios planetos gyventų, tu vis tiek tapsi šio miesto pošmena. Miestas dar labiau išgražės, jei klausysi man. Žinau, kad aš, garsus didvyris, vienas galingiausių žemės valdovų. O, priešų mėgintojau, sutikti čia tave man didelį laimę. Dėlygi tada sėkti. Tu trokšti vislinį malonį. Ir aš su savo palydovais išpildysime tavo troškimus. Garbus valdovai, pastačiau tau šį miestą su devyneriais vardais. Čia tu galėsi gyventi 100 metų. Ko reikia jūs vieniams malonumus? Kai šiandieną pažvelgiai mane tavo žveistis, sujaukia man protą tavo atrodai, bet ir sikiu aistringa šipsena mane pažadino kupidono galės. O žavingui, būk man gailesti. Su kuo jai nesu tavimi man susieti savo likimą? Kiti nieko neišmano apie seksą ir nemoka mėgautis gyvenimu nei dabar, nei po mirties. Jie yra tarsi kvaili gyvūnai, kurie nežino, kaip mėgautis jūsiniais malonumais neišyniai kitą gyvenimą. Šeiminis gyvenimas materialiajame pasaulyje suteikia žmogui galimybę mėgautis religingumo ir materialios gerovės vaisiais, patirti džiaugsmą susilaukus vaikų bei vaikaičių, patenkinę šios poreikius. Šeimos žmogus ima siekti išsivadavimo ir materialios šlovės. Jam labai svarbus aukojimai, kurie nutiesia kelią aukštutines planetas, tačiau transcendentalistai. Materiali laimė neegzistuoja, ji yra tuščias garsas. Išmanantys žmonės sako, kad santuoka yra palanki ne tik pačiam santuokai sudariusiam žmogui, bet ir jo protėviams, pusdėviams, didiesiams išminčiams ir visoms gyvoms būtybėms. Šeiminis gyvenimas visiems suteikia naudos. Mergelė, tavo veidas, tavo akis, santuokai. Tavo palaidį mėgauti viską, nes plaukai yra nepaprasto grožio. Nors tai nepaprastai gražiai. Drovumas neveidžia to pažvelgti tiesiai man išveidus. Mėloji, pasišypsok, pakelk galvą ir pažvelk į mane. O valdovė, kuri pasaulio moterų atsisakytų tokio vyro kaip tu. Tu garsus, dosnus, gražus ir taip lengvai man atitinka. O atvirta rengi, kuri šio pasaulio moterų nenorėtų paskesti tavo ilgų, kad gyvatės tam, kurie gyvėjo tavo nuginklojantį šypseną, tavo agresyvus švelnumas, kaip man išsklaido netekėjusios moters liūdesį, tai dėl manęs tu klajoji po šį pasaulį. Radę bendrą kalbą, vyras ir moteris išėngė į miestą, kuriame 100 metų linksmai leido diena. Yeah.
Neleistų neišmanyti.
įnoriams, bes laiko tenkinti jausmus. Jei žmogus pataikauja savo įnoriams, jis tampa puikybės auka ir patiria nuopuolį. Taip gyvoji būtybė atsiduria gamtos dėsnių, trijų kūnų, dorybės, aistros, neišmanimų valdžioje. Netenka tikro intelekto ir amžiams įpuola į gimimo ir mirčių ratą. Ji tai kyla aukštai, tai smunka žemyn, gimsta tai pusdieviu, tai mikrobų išmintis. Raviai, kuriančianai pasirodžius miške, perverti jo aštrių strėlių, nuo baisių kančių žuvo daugybė žvėrių. Širdį karaliaus medžioklė prislėgė jos liudininkais tapusius jautrius širdies žmonės. Gailestingas žmogus negali abejingai žvelgti tokios dydis. Nuo karaliaus sprandžianos rankos žuvo daug gyvūnų. Kiškių, šernių, buivolių, bizonių, juodųjų elnių, dygliakiaulių ir kitų žvėrių. Grįžo į savo rūmus. Čia išsimaudė, papietavo, kaip dera karaliui. Pasisotinęs ir pailsėjęs, jis vėl atgavo jėgas. Karalius Purandžaną pasipuošė deimantais, gėlių briliantomis, įsitepė kūną kvapnę sandalo pastą ir jo jėgos sugrįžo. Tada jis ėmė dairytis karalienės. Papietavusiam numaldžiusiam troškulį bei alkį karaliui Purandžinai praskaidrėjo nuotaiką, tad užuot siekęs sąmonės aukštumų, jis pasidavė Kupidono kerams ir suskato ieškoti žmonos, kuri jam buvo šeiminio gyvenimo laimės šaltinis. Kiek sunerimęs karalius Purandžina pasiteiravo rūmuose gyvenančių moterų. Sakykit, gražuolės, ar jūs ir jūsų šeimininkė tebesate laimingos kaip anksčiau? Nesuprantu, kodėl namai manęs nedžiugina taip kaip anksčiau. Man atrodo, kad namai, kuriuose nėra nei motinos, nei ištikimos žmonos, kaip vežimas be ratų. Koks kvailys esi tokį netikusį vežimą. Sakykit, kur ieškoti tos nuostabios moters, kuri visada ištiesia pagalbos ranką, kai skęstų pavojų vandenyne. Jis seka kiekvieną mano žingsnį ir savo išmintingais patarimais. Ne kartą išgelbėjo mane nuo bėdos. Tarnui labai nepasisekė. Krikščioji mergelė, tarnas turėtų suvokti šeimininko skirtą bausmę kaip didžiulę malonę. Kas piktinas bausmę, tas yra tikriausias kvailys, nes nesuvokė, kad bausti yra jo bičiulio pareiga. Brangioji žmona, tavo tobula
jaudulinė. Tavo grožis tik pabrėžia tavo gilų protą. Nepyk ant manęs, būk man gailestinga ir mėgiai nusišypsok. Kai tavo gražų veidą nušvies šypsena, kai pamatysiu dailius mėlių tviskančius tavo plaukus ir lygią nosies liniją, tu man tapsi dar gražesnė. Tu mano garbiausia valdovė. Didvyrio žmona, gal tave kas įžydė? Aš pasirengęs nubausti skriaudėjį, jeigu tik jis nepriklauso brago mano luomui. Šiuose trijose pasauliuose nepasigailėsiu nieko, išskyrus Moraripų Krišnos tarnus. Tavo skriaudėjas, kad ir kas jis būtų, niekur nepavyks. Mano skriaudžianti ranka visur jį pasieks. Mieloji žmona, niekada nemačiau, kad tavo veido nepoštų tyloką, kad jis būtų niūrus ir nešvytėtų meilę. Nemačiau, kad tavo nuostabios krūtis būtų šlapios nuo ašarų, o raudonos, kaip pimpos vaisius lūpos, būtų tokios išbalusios. Brangioji karalienė, nuo devinkų troškimo apakintas, aš išėjau medžioti į gyrę per tavo leidimą. Prisipažįstu, kad įskaudinau tave. Vis dėlto tu turėtum manimi džiaugtis. Nes esu ištikimiausias tavo valdinys. Aš labai gailiuosi dėl to, kas įvyko. Ir Kupidono strėlis pervertas lipsnuo aistrą. Kokia gražuolė atstums aistros užvaldytą vyrą ir jis su juo suartėti. Įvairiomis gudrybėmis valdovo Burandžiono žmona palenkė į savo valiai. O po to patenkino jo ir savo meilės aistrą. Karalienė įsimaudė, apsitaisė sėkmę žadančiais drabužiais ir įsisegė papuošalus. Po to pavalgė ir pragiedrėjusi grįžo pas karalių. Žvelgdamas į gražų ir išpuoštą žmonos veidą, karalius širdingai ją pasitiko. Karalienė Burandžiona apkabino karalių ir jis taip pat apglėbė ją per pečius. Jie mėgavosi vienas kito draugija ir juokavo. Pakerėtas žmonos grožio karalius Burandžiona visai pametė galvą. Bėgo dienos, bėgo naktis. Tuščiai švaistydamas laiką karalius visai užmiršo, kad gyventi jam lieka vis mažiau ir mažiau. Taip karalius Burandžiona vis labiau grimzdo į iliuzijos liūną, nors dvasinės išminties kaip ir nestigo. Visą savo laiką jis leido su žmona, galvą kaip ant pagalvės padėjęs ant rankų. Ji buvo jo gyvenimo tikslas ir prasmė. Atsidūręs neišmanimo gunos valdžioje, jis net nesusimąstė apie savęs pažinimą, savąjį aš ir aukščiausiai Dievo asmenį. Taip karalius, kurio širdis lėgė nuodėmės ir aistra, mėgavosi santykiai su žmona ir nei nepastebėjo, kaip pralėgė jo jaunystė. Karalius Burandžiona su savo žmona Burandžioni pradėjo 1100 sūnų. Tiesa, tam jis paukojo pusę savo gyvenimą. Karalius Burandžiona taip pat susilaukė 110 dukterų. Visos jo atžalos buvo vertos savo tėvo ir motinos. Pasižymėjo švedžių būdu, kilne dvasiškumu ir kitomis dorybėmis. Kiekvienas iš sūnų susilaukė 100 vaikų ir vaikaičių. Taigi, Pančaloje beveik visi miestelėnai buvo karaliaus Burandžionos vaikai ir vaikaičiai. Bet karaliaus Burandžiono sūnus ir vaikaičiai buvo tikrų tikriausi plėšikai, kurie pasiglemžė jo turtus, namus, iždą, pagalbininkus, žodžiu, viską, ką Burandžiona labiausiai brangino. Thank you.
veiklos. Karma kandijos. Gimimų bei artimųjų prisirišęs ir užterštos sąmonės iškankintas karalius Kurandžena sulaukė tos akimirkos, kuri baugina stipriais prisirišimo prie materialių dalykų supančiantus žmonės. Ieškodama vyro po tris pasaulius, klajojo grėsmingojo laiko dukra senatvė. Niekas nenorėjo įsimti žmonos, bet ji ateidavo nekviesta. Laiko dukrai Džarai senatvė labai nesisekė, todėl jai ir prilipo vardas Durka nelaimingoje. Kartą, nusileidęs iš aukščiausios planetų sistemos Brahmalokos, aš sutikau laiko dukrą. Pamačiusi į mane, užsiliepsnojo aistra ir prašė ją vesti. Nors puikiai žinojo, kad aš esu prisiekęs brahmačaris. Atsisakęs, ją labai supykdžiau. Ji įniršo ir prakeikė mane. Pašal! Nebegalėsiu užsilikti vienoje vietoje. Nieko nepešusi, ji paklausė mano patarimą. Ir ištekėjo už bajos. Baimės. Taip ir tapo ji bajos žmona. Kalakanė kreipėsi Javanų karalių kaip į nepaprastą didvyrį tokiais žodžiais. Vaizdos jam skirtas slaptą užduotį. Jis kreipėsi į Kalakaniją tokiais žodžiais. Gerai viską apgalvojęs, aš nusprendžiau, kas bus tavo vyras. Kiekvienas žino, kad nieko kito, išskyrus nemalonumus ir piktybės iš tavęs neverta laukti. Kas jums tave į žmonas, jei tu niekam nepatinki? Šis pasaulis tai karminės veiklos rezultatas. Todėl tu galėsi iš pasaulų pulti visus jame gyvenančius žmonės. Su mano grėsmingų karių pagalba. Jūs žudysi be jokio pasipriešinimo ir bus juntama nematoma mano ranka. Nuo šiol tu būsi mano sesuo. Ha ha ha!
Leonų karalius vardu Baimė kartu su Kalakani ir savo kareis įsirengė į žygį po pasaulį. Kalakaniai draugė su grėsmingais Javanaradžios kareis įsiveržus į miestą, meilės šeimai apakintas karalius Purandžana atsidūrė nepavydėtinoje padėtyje. Atsidūręs Kalakanės glėbyje, karalius Purandžana netrukus prarado savo buvusį grožį. Besaikiai meilės malonumai atėmė iš jo protą ir turtus. Netekęs turtų, karalius nepajėgė atremti nuo žmaus Gandharvų ir Javanų antpuolį. Karalius Purandžana pamatė, kad mieste siautėja chaosas, o jo sūnus, vaikaičiai, tarnai ir patarėjai virto jo priešais. Net jo žmona atšaukė ir tapo jam abejinga. Kai karalius Purandžano šeimos nariai, giminaičiai, pasekėjai, tarnai, patarėjai ir visa jo aplinka nusigrėžė nuo jo, jis nejuokai sunerimo. Bet karalius nieko negalėjo pakeisti, nes buvo Kalakanios rankose. Kai Kalakanija su Gandharvu ir Javanų kariais užgrobė ir suniokojo karalius Purandžanos miestą, valdovas nors ir nenoromis buvo priverstas jį palikti. Karalius Purandžana buvo labai prisirišęs prie šeimos ir savo aš bei man. Aistringas prisirišimas prie žmonos jį visiškai nuskurdino ir kai išmušė laikas skirtis, sielvartas pervirė jo širdį. Kaip žinot, mano žmona, vaikai, tai manęs nebeliks. Jau laukia vidury vandenyno skęstančio laivo keleivių likimas. Rengdamas aukojimus kietaširdis karalius Purandžana nužudė daugybę gyvūnų. Ir dabar naudodamėsi progą jie puolė smaikstyti jo kūną savo ragais. Karalius jautėsi tarsi kirviais būtų kapojamas į gabalus. Susitepusi bendravimu su moterimis gyvoja esybė, lygiai kaip ir karalius Purandžana pasmerkta amžinoms materialiosios būties kančioms. Ir praradusi atmintį negali ištrūkti iš tamsiausios materialaus gyvenimo srities. Net kai galingasis Javanas su nežabota jėga nusitempė karalių, šis iš tamsumo neprisiminė super sielos, visada pasirengusio padėti draugo. Palikdamas kūną, karalius Purandžana prisiminė žmoną.